Tai sveiki visi sugrįžę į Sportas nuo nulio kanalą. Šiandien turime mano darbo vietoje matytą žmogų man. Aš jį pastebėjau tikriausiai kaip ir daugelis kitų salėje sportuojančių žmonių, nes Klaudijus užsiminėja neįprastą veiklą sporto salėje. Ir tai aš sakyčiau, aš tai vadinu iš seniau, kažkaip man tai atrodė, kad yra gatvės gimnastika, bet manau Klaudijus išsiplės ir daugiau papasakos, kuo jis užsiema ir apie ką yra jo sporto šaka. Tai taip, tu esi teisus, tai yra gatvės gimnastika, angliškai dar vadinama calisthenics. Ir šiaip šį sportą pradėjau jau gal prieš 5 metus, tai prasidėjo viskas mokyklos metu. Taip, su draugais, su klasiokais per pertraukas eidavom tiesiog prie turniko, ten prisiraukimus darydavom bet ką ir paskui pamatėm vis kažkokius triukus ir varžėmės, ten vienas mokėdavo kažkokį triuką, tai jis jau kietas būdavo, tai tada ir mums reikėdavo išmokti. Na ir va, dabar pasiekėm tokį lygį, kur jau tą patį per tą patį darai kiekvieną dieną. Tai iš esmės jau tapo dabar tokia kaip tavo gyvenimo dalis ir darbas, iš esmės, ne? Taip. Gali pasidalinti gal kokiais pasiekimais arba artimiausiais tikslais, ko norėtum, nes kaip suprantu, jau eini šiek tiek daugiau nei mėgėjiškumą, eini jau į profesionalumą. Nu tai taip, šis sportas mane labiau aš gal pradėjau savim pasitikėti, labiau to confidence atsirado ir šiaip pats geriau jaučiuos, kai tiesiog moku tokius dalykus daryti. Ir šiaip tikslai mano, tai vis dar tobulėti, nes yra dar tikrai labai kur tobulėti. Vienas dalykas, kodėl man šis sportas labai patiko, tai nes yra visą laiką išmokti. Nebus taip, kad tu viską mokėsi, tau visą laiką bus ką tobulinti, ką gražinti ir vis dar iki dabar atranda vis naujus triukus. Tai. Okay. Ar tai yra tokia sporto šaka, kurioje tu turi ne tik būti stiprus, bet turi ir turėti šiek tiek, nežinau, ar yra muzika pas jumis, choreografija, judesių, nes vis tiek, jeigu varžotės varžybose, kas nežino šios sporto šakos, tai yra tikriausiai kažkokie judesiai, kurie atliekami paskui vienas kitą, atliekant preciziškai tuos veiksmus ir, tarkim, nežinau, ten tikriausiai yra nemažai gimnastikos pas jumis, paprastos gimnastikos, ane? Tai taip, pagrinde dauguma triukų yra ir paimti iš gimnastikos, tik tais pas mus yra labiau laisvesnis stilius, kadangi gimnastikoje viskas turi būti griežtai, švariai, o čia yra toks laisvas stilius. Tai kiekvienas žmogus turi savo skirtingą tą stilių ir varžybose tai susidaro iš dviejų pagrindų, tai būna statika ir dinamika. Tai statika yra visi tie jėgos elementai, kuriuos turi užlaikyti tam tikroj pozicijoje, o dinamika yra visi tie suktukai, jau kur jėgų beveik nereikalauja, tiesiog jo. Techniškai turi atlikti, ne? Jo. Ar yra kažkokia muzika, pagal kurią, ar jūs atliekat tiesiog iš, nežinau, turit savo pasiruošimą, turit, aišku, savo žingsnius, ar reikalinga jums muzika ar nelabai? Aš be muzikos realiai negalėčiau sportuoti, nes... O varžybos įeina į vertinimą, tarkim, jeigu atlieki pagal muziką judesius ar nelabai? Ne, šiaip ne, bet pagrinde dėl savęs muziką leidęs, nes kai ateina tas beatas, tau atrodo dar daugiau motyvacijos būna pagauti. Okay. Ir kai padarai viską ant beato, tada dar geriau jauties. Okay. Čia jau dėl savęs labiau. Tai manau, paliesim dar kitus klausimus, ką tau davė šitas sportas, ką patartum kitiems žmonėm norint užsiimti šito sportu, bet manau, šitus klausimus jau eigoje pabandysim išnarplioti ir manau, kad pradėsim jau veikti, nes man labai niežtina pažiūrėti, kaip man seksis visą šitą padaryti, nes aš daugiausiai tik sporto salės varščius esu kilnojęs, kažkiek esu handstandą mokęsis pastovėti ir pavaikščioti, tai čia yra didžiausias mano pasiekimas. Nu gerai, muscle-upas kažkiek, kas nežino, tai tas, kur ant turniko, manau, kareivėlis, taip lietuviškai. Šiandien Klaudijus tikriausiai mums kažką parodys. Parodysiu kažką. Kažką parodys ir tada pradėsim nuo apšilimo. Kaip ir visą laiką, ne? Tai visą treniruotę tikriausiai darysim kartu, mane tiesiog vesi per visą šią treniruotę ir eigoje pabandysim labiau pasigilinti šią sporto šaką. Nu tai apšilimas labai, sakei, svarbus, nes tikriausiai daug traumų gali patirti, ne, šitos sporto šakos atstovai. Ja. Kiek laiko skiri apšilimui?
Ar kai jautiesi jau, kad raumenis apšilo? Priklauso nuo dienos, nes aš pagrindė sportuoju kiekvieną dieną. Okay. Tai būna taip, kad kai kuriom dienom būna skauda raumenis, tai biškai daugiau skiriu laiko apšilimui, kad geriau jausčiaus. O šiaip kartais būna dienų, kur būna greitas tas apšilimas, bet vis tiek padarau. Okay. Dar vienas svarbus apšilimo elementas tai riešai. Nes riešai irgi labai daug traumų būna. O yra kažkokie šitos sporto šakos kaip treneriai kažkokie? Nu jo, yra tų trenerių, kurie tas programas daro. Tai, yra tų trenerių. Bet tikriausiai jūsų Lietuvoje nėra per daugiausia kaip tokių sportininkų? Daug labai nėra. Pagrindė gali tų pačių sportininkų klausti, visą laiką kažką atsakys. Aplamai calisthenics nėra vien tik tie visi ant stendai, ant turniko. Tas pats calisthenics yra tiesiog atsispaudimai, baziniai pratimai, atsispaudimai, dipsai, tie patys pritūpimai irgi skaitos calisthenics, nes calisthenics yra sportas su savo kūno svoriu. Yra kažkas šitoj sporto tavo šakoj, kur labiausiai reikia su savim kovoti? Jo, šitam sporte dauguma pradeda žmonių, bet dauguma ir meta, nes labai ilgai nesiseka. Labai daug krisi, daug labai feilinsi ir pagrindė tas labai atbaido žmonės. Tas pats su dinamika, kur tie visi triukai ant turniko, tai labai didelis priešas yra baimė. Nes vis tiek traumų visokių labai lengva tenais gauti. Bet gal yra tam tikros taisyklės, kaip išvengti, tarkim, tų skaudžių traumų, skaudžių nukritimų? Ar nelabai čia per patirtį ateina tas? Čia jau kaip realiai pasisek žmogui, bet priklauso dar ką treniruosi. Šiaip jeigu dinamika, tai tada siūlau su čiužiniais. Ten, kur būna tie foampitai, tie kubeliai, tai juose ten nebaisu krist. O su statika, tai geras apšilimas. Šiaip reikia turėti gerą formą, daryti su gera forma, nes su bloga forma irgi gali pasitempti lengvai. Ką turiu omeny gerą formą? Tai kad būtų ten nugara tiesiog nesulenkta, čia kaip tas pats kaip su svoriais. Tai visų, ką tu nori pasakyti tikriausiai, kad žmogus atėjęs paprastai iš gatvės, kuris tikriausiai nesportuoja, turi kažkokius disbalansus arba laikysenos kažkokias problemas, jam ir šiek tiek būtų pavojinga, nes gali iššaukti kažkokias traumas greičiau, nei žmogus, kuris kažkiek sportavęs ir turi pasiruošimą šiokį tokį fizinį. Šiaip nemanau, bet labai dauguma traumų būna, kad žmonės labai nori to rezultato ir stengiasi padaryti kažką geriau negu gali. Per greitai kažką bando ir tas gali... Ar nežinau, tai kaip ir visur tikriausiai, kienoje sporto šakoje. Gerai, tai turbūt kaip ir viskas. Gerai. Jau dabar net bijau pagalvoti, nuo ko pradėsim. Tai... nuo muscle-up'o pabandysim. Aš parodysiu, tu pabandysi. Gerai. Ir tada aš pasakysiu, ką tau reiktų gal pagerinti, ką kitaip daryti ir tada pažiūrėsi. Aš iškart galiu pasakyti, nusimest svorio reikės, tada daugiau viršui daryti treniruočių ir bent jau tiek pradžiai. Pagrindė pats tas muscle-up'as, jisai nėra sunkus. Labai labai daug technikos yra. O mes darysim skliopę ar darysim, nežinau, power muscle-up'ą, nes čia yra, dar? Yra labai daug tipų muscle-up'ų šiaip. Okay. Yra tas skliopkė, kur sakei, tai jisai realiai jėgų nereikalauja. Jo. Tik technika. Tai mes darysim dabar kurį? Nežinau, aš tai paprastas galėsiu padaryti, o su tavim pažiūrėsiu. O aš tai kaip užsiropšiu su pagalba. Naudoju visą laiką kažkokią priemonę, ne? Jo, tai magnezija. Skystą magneziją naudoju. Tam, kad labiau liptų rankos. Šiaip naudoju sausą. Man sausa geriau patinka, bet džymuose neleidžia. Veikia. Gerai, tai muscle-up'as tad. Čia mano dalis apšilimo, ką? Čia tavo dalis apšilimo, čia mano treniruotės bus kulminacija, kad aš jį padarysiu. Žiūrėkit, kaip storulis daro muscle-up'ą.
Lengvai. Lengvai sakė. Ką galėtum pastebėti, ar per greit padariau? Ne, šiaip viskas gerai. Tai čia toks, šitas kur daryti, tai yra vienas iš tų lengvesnių, kur keli va šitaip kelienius. Jo. Tai jisai siūlyčiau visiems tą, kur nori pirmą mašalą padaryti, tai šitą daryti. Ta, kur aš dabar dariau, ne? Jo. Okay. Šiaip galėtum, aš sakyčiau, gal rankas siauriau, nes jeigu plačiau, tai tau biškį sunkiau būna. Ir šiaip, man atrodo, šitaip laikai turniką, taip? Tai gerai, nes taip, šiaip bent jau man yra patogiau, kai kurie taip daro. Bet ten gal jau tas slow, kur yra? Nu, tas slow jau ten iš vis jau... Gerai, Klaudijau, jeigu sakė, kad čia yra tavo apšilimas, ar galėtų mums parodyti visus muscle up variantus? Nu, galiu pabandyti. Gerai, tai nuo ko pradėsim? Kiek yra muscle up variantų? Šiaip begalybė yra. Begalybė? Nu gerai, 5. Gerai, 5. Nu, tai paprastą jau padariau. Tada kitas jau toks. Gerai. Tada bus toks. Siauras. Siauras. Tada platus. Ir tada su viena ranka. Oi, ne, su viena ranka ne. Ne? Dar neišeina? Ne, nepadarysiu, čia jis labai juda. Ok. Ir dar skliopę parodai žmonėms, ką turiu omeny, kai nereikia jėgos, bet reikia tiesiog technikos, ne? Tai techniškai. Gerai, Klaudijus apšilo. Aš tai kaip jau ir baigčiau treniruoti, nes man jau... Gerai, vis dėlto aš noriu pamėginti ant bicepso. Visus noriu pamėginti, tai davai. Iššūkis man, visus pamėginti. Domai. Kaip snuolis. Nu, žiūrėkit, vaikinai. Nu, op. Na gerai, šitas kryžius. O, šito išėjo. Nuko platus, ne? Nu. Čia jau skliopę padariau, ne? Na, čia jau realiai jo skliopė. Nu, dabar skliopę padaryti. Šitam nereikia. Nu, žiūrėk. Išmokau. Nu, tik ambickės. Nu. Tai dabar gal turėčiau patarimą su skliopke vieną. Ok. Kad tau būtų dar mažiau jėgų reikalauti. Tai tu dabar, kai darei, aš ką pastebėjau, kad tu kojas keli, kai dar eini į priekį. Aha. Ką turiu omeny, gal gali parodyti? Tai kai sibuojas, tu jau čia kažkur kėlei kojas. Aha. Turi kelt kojas, kai jau sibuojas atgal. Aš keliu kojas, kai važiuoju į priekį. Jo, kai eini atgal, tada keli kojas. Nu davai, pabandom, ar tai bus lengviau. Jo, dabar pabandyk biškį pasibuot daugiau. Ne, daugiau pasibuot. Aha, šitai? Jo. Ir... O? Per anksti, ne? Jo, tada gali... Tu dabar bandai tiesias kojas kelt. Pabandyk sulenktas ir paskui ištiesti ir spirt su jom. Geras. Matot, kaip profesionalas pasako, kelis pastebėjimus iškart gaunasi. Ar yra dar prie muscle upų ką dadedi, tarkim, vilkiukas, dar kažkokie yra dalykai, ne? Ant turniko. Daug yra, bet šiaip pagrindė per apšilimą tiesiog porą muscle upų padarau. Nu, dar vieną galiu parodyti. Nu, parodyk. Tai... Pasirodyk žiūrovom. Šitas, kaip ir vadinas, gal front leverio reizas. Tai kai visas ištiestas kūnas ir keliai iki pat viršaus. Manau, nepadaryčiau. Ne, aš net nemėginsiu. Pamėginti? Žiūrovai prašo pamėginti. Tai man reikia tiesiog iš pečių čia gaunas, iš nugaros? Jo, realiai vien tik iš pečių. Ir temk subinę ir lower back'o nugarą. Okay. Bet reikia iš judesio ar iš statikos? Nu, realiai iš vietos. Iš inercijos ar iš vietos? Nu, iš vietos. Gali iš inercijos daryti. Oh my god, prisišneikiau. Va, kelt. Pusę užkėliai. Pirmas front level. Jo, front leveris. Leveris. Jo. Ok. Ką tai reiškia? Tai kai savo kūną taip tiesiai išlaikai, lyg gulėtum. Ir tikriausiai taip darai prisitraukimus, nes esu matęs, kad taip darai prisitraukimus. Jo. Ok. Tai čia yra front, ne? Jo. Tai reiškia, kai mūsų kūnas laikosi priekiu į laikomąją dalį.
Ir tada backą, ne? Yra back levelis, jo. Ok, tai back tai yra, kai tavo rankos yra... Jau už tavęs. Tada pasirodo galima ir ant vienos rankos tai padaryti, ko nežinau, bet tikriausiai čia jau yra pasisukimas, ne, ant tos vienos rankos. Jo, tas pats ir su priekiniu, su front leveriu, bet jau šitas labai sunkus. Labai sunkus, ne? Čia jau... Tai dabar ant turniko yra muscle-upai, prisitraukimai, šitie front ir back leveriai. Kas dar gali būti ant turniko daroma? Galima, kad ir tas pats handstandas čia daromas. Handstandas ant turniko? Jo. Kiek, Klaudijau, sveri? Nežinau. Maždaug. 62. 62. Lengvutis. Tai yra privalumas šitoj sporto šakoj svoris. Jo, vieni iš geriausių atletų tiek ir sveria. Tai. Tiek ir sveria, ne? Jo. Tikriausiai ir ūgis yra ne pats bet didžiausias. dar mažesni, jo. Esu matęs, tikriausiai nežinau, kolega, ne kolega, kur labai aukštas ir kartu treniruojasi irgi kalisteniką, kaip tokiems atletams sekasi būtent toj sporto šakoj. Jam yra labiau pagrindę gal sunkiau progresuoti. Jam yra viskas sunkiau, nes jie yra didesni ir jam visi tie triukai tiesiog yra dar sunkiau realiai. Ok, tai iš esmės genetiškai, nu tai kaip pasakyti, yra sporto šakos, kur mato treneriai iš karto, kad tas atletas gali pasiekti pasiekimus, tai šitoj sporto šakoj ūgis nėra privalumas. Ūgis ir svoris tikriausiai šitoj sporto šakoj kaip tik tave labiau sodina, ne? Nu jo. Ok, jo. Tai kas norėtume, tarkim, išbandyti save ir bandyti siekti tikriausiai rezultatų, čia nėra olimpinė sporto šaka po kol kas dar. Kol kas ne, kol kas manau ne. Bus. Ok, bet tu gimnastiką esi lankęs kažkiek? Ok, tai privalumas šios sporto šakos, tikriausiai nesumeluosiu, yra, kad žemas ūgis ir nedidelės proporcijos ir mažas svoris, ne? Nu, realiai jo. Privalumas. Jo. Ok, tai dabar, kadangi atsirado galimybė atlikti baisų triuką, nežinau, kodėl Klaudijus pasisiūlė, bet Klaudijus bandys atsistoti ant rankų ant turniko. Visų pirma, aš norėjau ant žemės pamėginti pamatyti tai, bet, nu, tiek to, pradėkime tai galim ant turniko bandyti. Galim ant turniko, why not? Nes įsivaizduojat žmonės, mes sakom, kad sporto salėje kartais trūksta treniruoklių arba tiesiog trūksta idėjų, ką daryti. Pažiūrėkit, Klaudijus ant turniko prisigalvoja. Tai čia yra privalumas šitos sporto šakos, kad tu realiai nėra ribų fantazijai tavo, ne? Nu jo, čia vienas iš tų privalumų, tai kad tau realiai nieko nereikia, tau tik žemės reikia ir viskas. Nu ir, tarkim, mane turniko, kurį gali rasti tikriausiai kiekvienam stadione. Nu taip. Klaudijus nori muzikos, nes matot, reikia pasikūrimo. Ką, Klaudijau, klausai? Oi, viską. Gausiai paleisti į mikrofoną, kad mes girdėtumėm, ką tu klausai ir suprastumėm, kas vyksta tavo galvoje, kai tu tiesiog beveik 2,5 metro aukštyje stovėsi aukštyn galvą ant rankų. Tai dabar reikia dar gerą išrinkti. Jau dabar spaudimą daviau, kad gerą dainą pasirinktų. Mes iš tikrųjų pasidalinsim Klaudijos TikTok'u, ten tikrai pamatysit daug daugiau dalykų, nei matot čia šiandien. Ir, nu ką, aš tiesiog atėjau pabūti šalia ir pasisveikinti, paklausinėti klausimų ir tiesiog leisti jums mėgautis, kas vyksta čia. Va taip, va. Dar turim laiko ir padaryti atsispaudimą viršuje. Ok. Nu, aš šito tikriausiai nebandysiu. Padaryčiau triukų, bet čia nelabai leidžiasi tas. Nes dabar, Klaudijau, mane turi šito išmokinti. Ar galim išmokti dabar? Kaip man šitą dabar atlikti? Pirmą gal ant žemės. Ai, nu gerai. Aš sutinku. Nenorėčiau ant viršaus bandyti šitokių dalykų. Tai manau, pereisim dabar į ant žemės pratimus, ne? Jo. Kaip tu jautiesi ten viršai? Atsipalaidavęs. Rimtai? Jo, tai jau pripratęs. Bet vis tiek, tu neturi aukščio baimės, kaip suprantu. Nu, čia nelabai aukštai, tai. Nu, žinok, mano klientai ant to negali užlipti, padaryti pristraukimo, nes bijo aukščio, tai yra... Čia tau nebaisu? Ne, nebuvo baisu. Ar yra tavo mintis kažkokios, kai tu ten esi, ar tiesiog yra tuščia ir tu tiesiog būni su savim tą akimirką? Aš gal labiau tiesiog susilieju su muzika. Gal labiau tiesiog klausau, ką muzika groja. Ir tiesiog darai savo darbą, ne? Jo. Okay. Dabar parodysiu porą triukų, kurie yra
nuo ko pradėti realiai. Gerai. Daug kas gal žino, tai pirmas yra frog pauzas. Tai rankos biški šonu, va čia taip. Tada kojos turi ant šitos vietos. Bet ant tiesių rankų, ne, tikriausiai? Biški gali sulenkt, kad kojos taip gerai sueitų. Nu ir tada biški į priekį. Nu ir laikyt pusiausvyrą. Nu, čia šitas jogos pratimas. Biški pagaut tą balanso visą procesą, kad galėtum eiti toliau prie handstando. Tada dar vienas yra, tai reikalaus šito. Arba šiaip ir ant žemės, bet ant šito biški lengviau. Gerai, tai galim naudoti. Čia yra priemonė. Jo, lygiagretė. Lygiagretė. Tai šitai pasiėmus, sulenki rankas ir rankas į klubo kaulus, ne? Ir tas pats kaip su frog pauzu, eini į priekį ir laikai pusiausvyrą. Tik svarbu daug aukštai kojų nekelt, nes tada į priekį nukristi. Nes su veidu tada tai gerai, čia tą žolę Ir svarbiausia tiesiog neskubėt. Sulenk rankas. Gerai, žiūrėk. Palauk. Aš jau pakėlęs? Nu, ne. Jo. Nu, sakyk pastabas, nes jau Gerai. Nekvėpavau. Sulenk rankas 9 laipsnių ir žemiau alkūnės. Turiu omeny šitaip? Jo. Nu. Va. Nu ir dabar, va. Gerai. Sunku. Kažkaip atrodo biški lengviau, kai tu darai. Aš nedainu iki tų klubų, ką man daryti. Ai, kamuoliuką biški susiriesti. Tu ištiesęs rankas bandai. Tai sunkiau, ne? Jo. Man atrodo lengviau. Bet kojas nepakyla normaliai, nes tu turi būti visas tiesas. Tai dabar tu buvai va toks. Grybas buvau. Na gerai. Nesigaun, pavadėjau, ką daryti. Nesigaus iš pirmo karto. Nu tai dėl to ir metai tikriausiai visi, nes aš jau norėčiau padaryti. Nu, gali pabandyti ant žemės, tas pats irgi. Eik tu juokauji. Ne. Na gerai. Galim gal jau eiti sunkesnį variantą, šitas man nelabai. Nu jau tiesiog šitai bus rankos. Tai kuo siauriau realiai pasiėmė. Tik nesakyk, kad kelsi kojas į viršų. Aš galiu. Aš žinau, kad tu gali, bet aš tai dar nesu, manau, pasiruošęs. Nu kažkas. Atrodo lengva. Atrodo, taip. Nu, iš tikrųjų tai ne, atrodo įspūdingai ir tiesiog galva neišneša. Jau kažkas panašaus? Panašaus, tik tais biški labai daug į priekį. Mano pilvas labai didelis, pasirodo. Biški gėdijas dabar. Gerai, gera pradžia. Gerai. Wow, nu dabar... Bandysim handstandą greičiausiai. Nu, gerai. Nežinau, bandęs esi sakyti. Jo. Tai nereiks sienos. Moku virsti, tai... Ai, jeigu moki kristi, tai va tas ir svarbiausia, nes tada gali daryti. Jo, tai gal žmonėm papasakojam apie tą saugų kritimą. Kaip, nes aš tiesiog gal nenatūraliai išmokau kristi ir man tiesiog gavosi, bet kitiems gal tiesiog nesigauna. Ką reikia žinoti? Nu jo, pradžiai mokantis handstandą, tai siūlau išmokti tiesiog nukrist atgal. Nes labai daug kas bijo pradėti ant žemės daryti, nes bijo, kad nukrist nugarą atgal ir... Turiu menį kristi ant nugaros? Aš nekrisiu. Žinau, bet žmonėms tu rekomenduoji mokytis kristi ant nugaros. Ne, aš sakau, kas gali būti, kad jie bijo nukrist ant nugaros, dėl to jie nebando to. O kaip reikėtų, tarkim, išvengti kritimo? Ką galima padaryti tokio, kad neapsiverstų? Jeigu persivertų, tarkim. Jeigu tai bandysi, tai vis tiek bus kartu, kai nukrisi. O ne? Neišvengiama, visi. Nes mano patirtis tai, kad aš tiesiog sukdavausi šonu ir tiesiog gaudausi, kad aš nusileidžiu ant kojų. Taip, tai pagrindė toks ir yra nukritimo tas būdas, ne? Jo būdas, tai tiesiog apsisuk 108%, kai krenti. Būtent taip ir darydavau. Tada dar viena klaida, kur matau, kad žmonės šitaip daro. Šoka į tą handstandą. Tai siūlau to nedaryti, nes labai sunku balansą pagauti. Tai geriau tiesiog pasidėti rankas
savo pločio ir tada spirtis ir šokti. Aha. Gerai, ir kas svarbu dabar man būnant handstand'e? Nes esu matęs, tarsime, žinau, kad reikia išties rankas tikriausiai, pilnai. Jo, išties rankas, svarbu riešai dar, kad tiesiai būtų. Daug kas laiko taip, tai šonais, ne? Tada labai gali riešas greit susigadinti. Nes tada nėra tikriausiai atramos į priekį, nes čia pirštai duoda atramą, ne? Jo, tai pagrinde bandyti biškį gal pirštus spaudyt. Nu čia jau pagrinde nelabai ką galiu pasakyti, jau turi pats daryti ir suprasti tą visą O reikia kažką daryti su, tarkim, dubeniu, nes kiti išsiriečia, tarkim, lieka pilvas kažkur, tarkim, mane kojos, pilvas ir rankos, tada toks gaunasi išsirietęs. Jo, tai, pradžiai visą laiką taip gausis, tai, bet vis tiek pradžiai siūlau tą patį balansą pagauti. Tiesiog mokytis balansą, ir paskui jau galės ten viršų tiesintis. Ar tas pats yra stovėti ant rankų ir eiti ant rankų? Ne, aš sakyčiau, kad stovėti vienoje vietoje yra sunkiau. Ok, o ėjimui reikalingas kas tada? Jėga? Ar koordinacija jo vaikščioti? Vaikščioti labiau irgi tik balansas. Ir jėgos biški. Daugiau reikia, ne? Ar mažiau? Gal sakyčiau... Nežinau, aš perkelt svorį. Ai, nemoki vaikščioti? Nemoku vaikščioti. Ok. Aš galiu gal biški pavaikščioti, bet aš mokiausi stovėti vietoj. Dar viena klaida, kas daro handstandą, tai iššoka ir pradeda vaikščioti. Jo. Tai jie neišmoksta vienoje vietoje stovėti, nes jie tiesiog vaikšto. Ok. Tai gerai, tada tavo patarimai yra tiesiog užimti tą padėtį iš apačios, kelti kojas, nebijoti apsiversti ir tiesiog ieškoti to balanso. Jo, su pirštais va taip, pirmyn atgal. Jeigu... Krenti atgal, tada lauži riešą taip, krenti į mane, tai gali biškį netgi rankas sulenkti ir paskui įsitiesi. Jeigu krentu atgal? Jo. O jeigu krenti atgal, tai tada lauži riešą taip. Jo. O jeigu krenti va į mano pusę, tai... Lenki rankas, ne? Irgi tas pats gali kitą pusę tada laužti ir gali dar biškį rankas sulenkti. Bet tada reikia nemažai jėgų. Ne, nereikia mažai. Nereikia? Nereikia. Biškį vos nereikia ten iki push-up'o nueiti. Ok. Ar tu padarai ant handstando atspaudimą ir suplojimą? Galiu padaryti. Gerai? Ir vaikščioti išmokau. Pasirodo. Yeah. Tai jeigu nori treniruoti, o tu, Klaudijau, treniruoji žmonės? Esu porą vaikų mokęs. Šiaip galvoju apie tai, bet vis neužsiemu. Ar norėtum, tarkim, jeigu būtų norinčių, tarkim, kas žiūrės, kažkaip tave susirasti ir tau parašyti dėl kažkokių, ir tų pačių patarimų, kad galėtum pasidalinti, norėtum, kad mes įdėtumėm tai? Tai galite įdėti. Ok. Tada... Nes būna man, aš kadangi TikToką turiu, kur daug visai followerių, tai man būna dažnai parašo visokių patarimų. Bet tikriausiai iš užsienio, ne? Ir iš užsienio, ir iš Lietuvos. Yra iš Gal Lietuvos. Daugiau iš Lietuvos. Ok, tai smagu girdėti, kad ir lietuviai drįsta parašyti. Ok, tai ką, pabandom tada handstandą. Pažiūrėsim, kokių tu man patarimų duosi. Ai my god. Gerai. Plačiai delnai. Užimu padėtį ir reikia nebijot. Neblogai. Dabar ką? Pastebėjimų? Ar reikia daugiau? Tiesiog laikyti? Viskas gerai. Aš nekvėpuoju, žinok. Reiktų. Va. Laužk, riešus laužk. Nelabai turiu jėgos, tiek išlaužti kūnas sunkesnis už mano. Apsvaigo galva. Ok. Gerai. Dar poilsis svarbu šitam sporte. Jo, teisingai. Gerai, papasakok savo treniruotės rutiną. Padarai apšilimą ir tada yra pas tave tikriausiai eiliškumas pratimų nuo lengvesnio kažkiek arba nuo sunkiausio. Tai pagrinde pradedu nuo sunkiausio. Ir kadangi tie sunkiausi reikalauja vos ne visos mano energijos, tai daug reikia poilsio, ten bent jau 2-3 minutės tikrai. Tai dėl to kartais ir užtrunki labai ilgai džime, nes labai daug tiesiog pailsėti turi, nes kai tu atiduodi viską, negali po 30 sekundžių vėl tą pačią daryti. Kiek serijų darai, tarkim, kažkokio pratimo?
setų nedarau. Tiesiog kiek jautiesi ne tą dieną, kad... Jo. Žiūriu, kaip kūnas jaučiasi, nes būna dienų, kai jaučiuosi tikrai labai stipriai, o būna, kur atrodo vėl nieko nebemoku. Tai... Ir kaip tvarkaisi tomis dienomis, kai jauti, kad nebepavyksta? Nepasiduodu, toliau varau, nes čia toks yra šitam sporte, kad būna tų dienų, būna net ir savaičių, kur tu atrodo, kad praradai tą visą progresą ir tau vėl viską iš naujo, bet svarbiausia, kad toliau darytas, kad ir smulkius ir paskui atgauni viską dar pastipriai. Tai gaunasi super kompensacija, ne? Pailsi kažkiek ir tada gaunasi geriau. Gerai, tai padarai pratimus sunkiausius ir paskui kas seka? Ir paskui tie paprasti, jau handstando push-upai, tada balanso dar pratimai, ant to pačio turniko, ten muscle-upus kartais nueini jau ant pačio galo padaryti, maksą įspaudi kiek gali. Ar yra kažkokie pas tave, tarkim, užbaigimas, tarkim, mane padaryti treniruotę ir daveikimas, ar kaip čia pasakyti, kai nori save ne tik ant technikos, bet nori tik fiziškai save suėsti? Tai kartais push-upai eina į trasą? Jo gale. Tiesiog jau kur darai, kol rankų nebejauti. Tas pats su pull-upais priklauso irgi nuo dienos, kas labiau nori daryti. Ar darai papildomus pratimus, tarkim, stiprinti silpnąsias vietas, tarkim, pilvo presą, nugarą, visiems kitiem pratimam, ar tiesiog darydamas specifinius pratimus, tu stiprini tuo pačiu? Darau tos specifinius ir stiprėja visas kūnas. Tai realiai papildomai nedarai nieko? Nelabai, ne. Okay. Nebent ten pull-upai, push-upai, bet tai pagrindė darant tos visus pratimus vis tiek labai daug raumenų aktyvuojas, tai... Ar yra kažkokia neigiama įtaka tavo sveikatai, nežinau, vis tiek profesionalus sportas nėra apie sveikatą, ne? Ar dabar, kai tu pradėjai, ganėtinai aukštą lygį eiti šitos sporto šakos, ar yra kažkokie niuansai, kad pradeda skaudėti, tarkim, sąnarius, pečius? Būna kartais dešinys petis pareina, bet čia tie, kurie sportuoja, visą laiką kažkuris petis rodo pykčius. Tada kartais būna su riešais, biški pasijaučia ir dar kartais su nugara. Bet šiaip tais, dabar viskas puikiai. Ok, tai realiai reikia, save sekti ir... Nepersistengti svarbiausia. Ok, tai apie treniruotę pašnekėjom. Dar kažką šiandien pabandom pasimokyti? Handstandą dar. Dar handstandą man pabūti? Gerai. 5 sekundės išlaikyti. 5? Bet turėsi laiką, nes aš nemoku, būdamas ten. Davai, Tomai, gali, 5 sekundės. Kas čia yra? 1. Pala. 1. Žinai ką pabandyk? Pabandyk išskėstas kojas. Plačiau kojas, ne? Pabandyk jo. Biški lengviau turėtų balansas gaudyti. Aha, reikia neskubėti. Jau persiverčiu. Na gerai, gal paprastai tada. Gerai, 5 sekundės. Tomai, susikūpėm. 1, 2, 3, 4, 5. Gerai, skaitom, valio. Ačiū. O mačiau, buvai kažkokiose varžybose, gavai apdovanojimus, o ne? Jo. Čia buvo Lietuvos mastu kažkas? Čia buvo Baltijos šalių. Baltijos šalių? Jo. Ir laimėjai? Pirmą vietą, tai sveikinu. Tai paskutinis, Klaudijo, klausimas. Ką tau šis sportas davė bendrai gyvenime? Labiau gal savim pasitikėti pradėjau ir labiau savim didžiuojuos gal. Va taip, ką palinkėtum mūsų žiūrovams, kurie gal bijo, gal mano, kad būtų faina, bet kažkaip nežinau, nuo ko pradėti. Koks tavo būtų patarimas, tarkim, savo patarimas, kai buvai tik pradedantysis? Kokį dabar duotum patarimą savo? Svarbiausia, manau, jeigu pradedi, tai nesustot. Realiai daryti kiekvieną dieną. Jeigu nori kažko siekti, tai daryk tai kiekvieną dieną. Nesvarbu, kad ir po mažai, bet svarbu pasirodyti. Jo. Disciplina turi omenyje, ne? Jo. Išlaikyti pastovumą ir discipliną. Ir neperdegti tikriausiai, ne? Nu ką, ačiū tau labai už šitą pasirodymą. Buvo labai smagu, ačiū už pastebėjimus. Ir susitiksim kitam
mūsų epizode su kitais žmonėmis. Nepamirškit palaikinti, pafollovinti Klaudį, nes pasidalinsim Instagram'u, TikTok'u. Galit klausyti dėl treniruočių, dėl patarimų, jeigu norit mokintis vieną iš kažkurių trikų, kurio šiandien mes mokėmės. Ir palinkėti jums sporto, judėjimo, sveikatos ir stebėjimo mūsų. Tai nepamirškit laikint, subscribint, dalintis, komentuoti ir visų. Ačiū. Gerai, žiūrėk. Palauk. Aš jau pakilęs? Ne. Jo.